Jutienė ir Top Sport pristato veiksmas vasario 23 dieną Kauno sporto halėje. Čia pirmasis raundas, Matas Stabuliauskas guldo savo priešininką. Mato Stabuliausko ir Latvijos MMA kova. Daug metų laukta Rinkenzo ir Mato Pultaražinsko dvikova bei vakaro desertas. Geriausi Lietuvos Muay Thai meistrai Mindaugas Narauskas prieš Martyną Jasiūną. Rėmėjai Gubernija nealkoholinis, Gym Plus, bilietus platina kakava.lt.